Nors ir kančia būdina įveikti tam tikrus sąlyginius iššūkius, iš esmės kančia yra žadintuvas pabusti savo tikrąją bei laisvąją savastį ir tokiu būdu paleisti abejingumą bei pasipriešinimą, kuris ir sukuria kančią. Iššūkis čia būna tame, kad mes buvome įpratę savo kančią žalingai išlieti, slopinti, jos vengti ar netgi prie jos priprasti ir nepasinaudoti kaip impulsu pabusti iš esmės. Tuo tarpu kita dalis iššūkio slypi tame, jog pabudus už kančios turi likti šioje laisvos savasties nuovokoje, o tai yra lygų leidimui viskam jaustis bei vykti natūraliai ir pilnai pasitikėti šiuo virsmu. Daugiau susitelkusi savo laisvąją savastį, kančia savaime pradeda sklaidytis ar visai išnykti iš patyrimo lauko. Tuo tarpu ateina ir harmoningiausios sąlyginių iššūkių rezoliucijos. Tad jei kada užsikuri kančios, pasinaudok ją dėl šios esminės jos paskirties, kuri pasitarnauja geriausiai. Ar tai būtų intensyvi kančia, ar aistra, ar bet kokia kita asmeninio gyvenimo sugeneruota energijos įkrova, yra išmintinga ją panaudoti nušvitimui, tyros savasties įsisąmoninimui. Kaip tai vyksta? Tiesiog leidžiant sau sustoti, nusėsti į meditacinę būseną ir visus išryškėjusius jausmus atrišti nuo minčių bei paveikslėlių, su kuriais juos asocijuoja, ir tuomet juos nukreipti į tyrą buvimą. Palaikant šią energijos telkti ties tyru buvimu, vis labiau išryškėja palaimingas pasitenkinimas šiuo buvimu ir taip yra atstatoma pusiausvyra, kuri pasitarnauja palaikant harmoningą santykį su asmeniniu gyvenimu. Didžiausia kliūtis mėgavimuisi laisvę – tai tikėjimas mintimi, kad esi nelaisvas, nelaisva. Analogiškai su aiškumu laimė gausa. Viskas yra viena ta pati savastis tavo šioje akimirkoje. Tad jei išties to trokšti, įprask pastebėti, kaip ši apgaulinga mintis ateina įvairiais pavidalais ir kad ji išties neliečia tavo tikrosios savasties, kuri visat yra laisva. To užtenka, kad ši laisvė sužydėtų tavo patyrime ir taip pat pasireikštų, kaip iš to išeinanti meilė veiksme. Ir net jei dar renkiesi save apgaudinėti, pripažinktai ir mėgaukis. Visos patyrimo formos yra lygiavertės, dieviškos ir brandinančios. Tiesa yra viena ir nepakeičiama, todėl viskas visada tavo dieviškai laisvose rankose. Kai nuolankiai viduje priimam tai, kas atrodo galėtų būti blogiausia, tuomet visa kita, kas natūraliai pasireiškia gyvenime, yra patiriama kaip dieviškos malonės palaiminimas. Kai su džiaugsmu priimam savo ribotumus, begalybės gausa su džiaugsmu priima mus. Kai atsiduodame natūraliam pokyčiui, amžinybės tiesa tampa akivaizdi. Kai įsisąmonini, jog dualybės žaismas tęsiasi amžinai,
gali pabusti amžinoje vienybės ramybėje. Kas yra Dievas? Kas yra besąlyginė meilė? Kas išties esi tu? Išties tai yra už penkių pojūčių, žodžių, minčių ir vaizduotės. Tik tai sąmoningame tyliame buvime gali tai pažinti tiesiogiai. Kai suteiki savo tylos bei rimties tiek išoriškai, tiek viduje, tu randi viską – saugumą, taiką, aiškumą, palaimą, džiaugsmą, meilę, gausą, įkvėpimą bei viso to šaltinį, kuris ir esi. Tad nebijok sustoti ir suteikti savo tylos. Nesirūpink, kad kažką praleisi. Tyla išgrynins ir sulygiuos tavo suvokimą, kūną bei širdį. Ir būtent tai sutaupys tavo brangų dėmesį bei laiką šiame gyvenime, o neskubėjimas vaikantis laikinų iliuzijų ir išduodant tikrąjį save. Dėl mūsų žalingų proto įpročių tyla pradžioje gali jaustis nepatogiai, bet iš ties tai netyla, o joje išryškėjantis ir išdegantis jausmai bei įsitikinimai, kuriuos įprastai ignoruojame. Tačiau skausmas yra geras, nes jis atveria į laisvę bei palaimą, kuri yra tavo originalioji savijauta. Tad reguliariai savo skiriant tylos, ji tampa viskanesnė ir galiausiai mes ją taip įsimylime, jog imame ją jausti viskame, net ir aktyviai sąveikaujant su pasauliu. Tyla jungia viską, todėl pastebint tylą mes iškart pradedame patirti harmoniją viskame. Tai tavo tikrieji namai, kurių išties niekad nepalikai, tai tavo tikroji natūra, kuri visada stabili ir patikima. Ir nuoširdus patarimas, kol šios natūros pajauta dar nėra įsišaknijusi iki kaulų, pirmą savo dienos valandą atiduok savo kūną, protą ir dvasę visuotiniam šaltiniui. Tiesiog per pilnai sąmoningą bei tylų sėdėjimą. Tai padės tau nepamiršti, jog ir esi šis tyras šaltinis, o tavo dvasia, protas ir kūnas tai šventas instrumentas, su kuriuo gali daryti pačius nuostabiausius dalykus pasaulyje. Beribė Dao išmintis visat pasireiškia šios akimirkos akivaizdoje. Ir šis žmogiškas gyvenimas leidžia šią išmintį vis naujai bei vis plačiau atskleisti ir įvertinti. Ir jei save pratiname įsižiūrėti į pačią erdvę, įsiklausyti į pačią tyla, palaikyti nuovokumą ties pačiu nuovokumu ir jausti pačią esaties vienybę. Tuomet taip pat imame sutapti su visuotinė darna Dao, kurią dar galima vadinti universalia meilė.